What you gonna do if I wanna groove? If I wanna groove, wanna groove, yeah. Turi esu. Žiūrėjau dingę. Renaldai! Žaidžiame 7 minutės. Aš tai plevelė. Uždengta. Saitamos komanda yra čia. Ar yra Saitama? Yra, galit pirmą bandymą išnaudot. Metat, atsitrenkiai į tinklą arba tiesiog nepataikot, tai nėra baudos taško, ar ne? Galit bandyt. Na, tai kaip čia suplyšo? Gerai, pasirašėm. 5 minutės, 5 minutės žaidimas. 3, 2, 1, metam. What you gonna do if I wanna groove? If I wanna groove, wanna groove, yeah. Wanna groove, do if I wanna groove? If I wanna groove, wanna groove, yeah. Penki, yeah, man, laikas baigėsi, komandos rikiuojasi. If I wanna groove, wanna groove, yeah. Katuka vakare, katuka vakare. Katuka vakare. Finalą išėjo Fukushima ir Toyama, dabar dėl finalo kovoš Yamagatos Akitos, Iwatės Amorio. Reikia Amorio, Iwatės, Yamagatos Akitos. Pasiruošę? Kumai taip? Kumai taip? Ažmai? Yes!
pradžioj stovyklos buvau truputį blogas, veržiausi į kitų kambarį, vartojau nereikalingus žodžius, o dabar pasikeičiau. Tapau geresnis, draugiškesnis, nebevartoju tų žodžių ir nebesilaužiu įvairius kambarius. Šodaniečiai, jeigu norite išreikšti savo emocijas, patariu naudoti žodį eina savo. Ir einant pas merginas gražiai pasibelsiu. Va taip.